Šiandien gaminsim durų užraktą kartu su rankena, kuris liaudyje vadinamas klemka, kitur klemburis, dar kitur kaboklis. Tai tokia rankena, kuri turi liežuvėlį, kurį paspaudus kitoj pusėje pasikeria sklendė ir taip galima atidaryti duris. Jinai susideda iš pagrindinių 3 dalių. Tai yra pačios rankenos, tada liežuvėlio ir pakeliamos sklendės. Pakeliama sklendė laiko apkaba, bet čia yra papildoma detalė, o pagrindinės detalės yra šios 3. Jinai naudojama pas mus iki 20 amžiaus, kol žmonės nerakindavo namų, tai tiesiog, kad nevarstytų vėjas durų, kad būtų kažkoks tai greitas atidarimas, greitas uždarimas, tai buvo naudojama būtent šis būdas. Kadangi namų duris atsidarydavo į vidų, ne į išorę, kaip dabar pagal nustatytas gaisro taisyklės negalima, kad namų duris atsidarytų į vidų, o seniau atsidarinėdavo į vidų. Tai iš vidaus pakelta ta sklendė, jie pastumdavo į duris ir galėdavo įeiti. Klemka skiriasi nuo, sakykime, velkės arba kabliuko tuom, kad tai yra greitas atidarimo būdas ir tai atidaroma ir iš vidaus, ir iš išorės. Jokio skirtumo. Ir jisai neužrakina, o jisai tiesiog prilaiko. Tas mechanizmas jisai prilaiko duris, kad jų niekas neišstumtų, sakykime, neatidarytų. Bet jos nuo įėjimo jos neapsaugo. Tas mechanizmas jisai neapsaugo nuo įėjimo pro tas duris. Kai tuo atveju kabliukas jisai užsikabina tik iš vienos pusės ir jisai iš išorės, pavyzdžiui, niekaip tu jo net kabinsi, nebent išlauši. Taip pat ir velkė. Velkė, jinai užsirakina, jeigu, užsistumia. Jinai užsistumia iš vidaus ir iš išorės tu jos neatrakinsi, jeigu tai yra paprasta. Jeigu tai yra su raktu velkė, tu ją gali atrakinti iš išorės, bet tik turėdamas raktą. Tai irgi yra tam tikros sąlygos. O čia yra labai paprastas, tiesiog kaip rankena šiais laikais suprantama durų. Kai tu ją palenki, įlenda liežuvėlis ir atidarai duris. Tai vat klemka yra šiuolaikinės rankenos, yra senoviškas protėvis. Geležies ruošiniai. Rankenai bus naudojama 16 kvadratas strypas, o kitom dalim, tai liežuvėliui ir sklendėjai pakeliamai, bus naudojama juosta 24. Gaminimui naudosiu šios įrankius. Tai yra plaktukas, replės, kirstukas, skilamušis ir, aišku, priekalas ir žaizdras, be kurių neįmanoma bus padaryti darbo. Klemka susideda iš 4 pagrindinių dalių. Tai yra išlaikomosios dalies, rankenos, per kurią kišasi liežuvėlis. Tada liežuvėlio, kuris pakelia durų kitoj pusėje esančią sklendę. Tada sklendės ir užkabos, už kurios užsikabina sklendė, kad laikytųsi. Rankena pagrindinė dalį, kuri išlieka, nes tiesiog jinai yra prikalta prie durų. Kartais senoviai nuo ilgo naudojimo nulūždavo, dingdavo liežuvėlis, paskui trukdydavo tą sklendę ir likdavo tik rankena. Tai rankena visą laiką ant durų lieka, čia bet kokiu atveju. Strypas bus sodinamas pradžiai vienas galas, kad būtų masyvesnis, nes klemkos rankenos viršutinė dalis, kuri liečiasi prie durų, jinai būna didesnė negu apatinė. Tai reikia čia, kad būtų masės, iš ko padaryti tą plokštelę. Tada tempsiu pačią laikomąją dalį ir nukirtęs užbaigsiu apatinę dalį, kuri irgi taip pat tvirtinasi prie durų. Kai yra paruošta rankena, jinai prakertama atitinkamose vietose, kur reikia tvirtinimui ir kur reikia liežuvėliui. Tada yra daroma kitos dalis. Liežuvėlis. Liežuvėlis bus daromas iš juostos 20 ant 4
paliekant vieną galą platų, kitą galą nutempiant, jį užlenkiant ir tokį išformuojant tokį kaip strypelį. Kita dalis būtų pakeliama sklendė. Jinai taip pat bus daroma iš 20x4 juostos. Vienas jos galas yra nutempiamas ir suraitomas arba sulenkiamas, priklausomai nuo kokio vaizdo norima. O kitas galas yra šiek tiek susiaurinamas ir prakertamas skylutė tvirtinimui. Toliau ketvirtoji dalis yra viso mechanizmo tvirtinimas prie staktos. Tai yra užkaba. Užkaba daroma iš juostos 20x4. Vienas galas yra nutempiamas į kvadratą, kaip vinis, sakykim, kad galima būtų įkalti staktą, o kitas galas trumpesnis paliktas, suformuojamas į trikampį, tam, kad kai iš vidaus durys užstumiamas arba iš lauko traukiamas, į tą trikampį, į plokštumą stovinčią įstrižai, atsirėmus sklendė, jinai pakiltų ir paskui jinai nusileidus užstriktų, kad jau nebejudėtų. Pradedam gaminti klemką ir jos pagrindinę rankenos dalį gaminsim iš 16 kvadratų. Sodinsiu pačią pradžią, kad jinai būtų stambesnė. Traukiu čia ir sodinsiu galą pradžiai. Dar galima jį daužyti taip, kad susėstų. Matom, šiek tiek susėdo, dar dėsiu žaizdrą, pakaitint, kad dar susodint ir paskui jį atskirinėsiu, paliksiu masyvę dalį čia, o šitą paskirsiu nutempinėdamas rankinai. Dar kartą papildomai sodinu. Taip, susodinau, dabar dar pakaitinsiu ir pradėsiu dirbti su šita vieta. Naudoju didesnės replės, kurios yra kitokio profilio, jos suimt strypui yra visai kitokios negu šitos yra mažesnės, jos kaip ir pagrindiniam darbui, bet šitos yra specifiniam, masyviems daiktams suimt. Tokias replės galit pabandyti įsigyti turgui, senkdaičiuose arba bandyti internetu atsisiųsti, kur prekiauja kalbiškais įrankiais. Nutempinėjau dabar šitą dalį. Šalo metalas, vėl kišu į žaizdrą. Nutempinėjau laikomąją dalį, kalu su plaktuko kampu, kad būtų aštrus sąlytis su metalu, su geležim karšta. Dar dedu kaitint. Užkirtau tą vietą, kur baigėsi rankenos dalis ir bus tvirtinimas apačioje prie durų. Kad čia nelygu,
Čia neturi reikšmės, nes mes dar nebaigėm darbą su šita vieta. Ilgis maždaug jisai pailgės dar iki sprindžio. Čia iš akies įimu tą ilgį. Nesvarbu, kad ranka tilptų ir atitolimas būtų nuo durų. Tai pilnai užteks šito ilgio. Kai baigsiu šitą dalim, tada užsimsiu šitą, tada nukirsiu ir užsimsiu šitą. Toliau formuoju laikomąją dalį rankenos. Taip, rankenos pagrindė išformuota laikomoji dalis. Dabar užsimsiu su viršutinė tvirtinamąją dalim. Šitą dalį mes ją formuosim, kad jinai gražus būtų kaip lapelis ir plosim. Taip, dabar formuoju pačią viršutinę dalį tvirtinamą, kur bus prie durų. Suformavau tokį kaip angalį smailėjantį. Dabar aš dėsiu į ugnių, kaitinsiu, gerai kaitinsiu ir iš viršaus, būtent per šią briauną, kad simetriškai abi dvi pusės būtų, kalsiu ir plėsiu į šonus. Taip, iškaliam tokį lapelį. Dabar dar užbaigsim šitą vietą, kad gražiai būtų. Įkaitinsim ją ir iškirsim skyles tvirtinimui ir liežuvėliui. Pasirinkau lapelio formą, bet gali būti ne lapelio, gali būti apvalus. Daug kur etnografijai pasitaiko apvalus, kai kur toks kaip lapelis. Viskas priklauso nuo norų, kokią norim matyti formą. Būna kartais lapelis su tokiu atsikišimu, burbuliuku. Atsuku šiek tiek, nes susisuko nuo kalimo. Dabar kaitinsiu čia, prakirsiu didelę skylę centre ir 3 mažesnės maždaug kampuose. Taip, prakirtom didelę skylę. Kol dar karšta, ją padarom su kitu kirstuku kvadratinę.
Štai turim kvadratinę skylę. Dedam dabar kaitint ir kitose vietose išmušinėsim mažesnės skylutės tvirtinimui. Jinai kvadratinė, nes įsidės kvadratinio profilio liežuvėlis. Tai jinai liežuvėlis turi pro ją pratilpti. Kadangi gamta yra įvairios formos, bet žmonės mėgsta keturkampės formas. Tai šiuo atveju jinai yra irgi keturkampė. Šiek tiek palyginau prakirtęs, kad estetinis vaizdas būtų. Toliau prakirsiu šitoj pusėje ir prakirsiu viršui. Taip, yra dvi skylutės. Trečią skylutę padaro, matot, jos yra apvalios, šita kvadratinė. Kvadratinė padaryta yra su kvadratinio praplėtėjų. Išmušta su apvaliuk skylamušiu, o paskui praplėsta su kvadratiniu. Taip, turim lapelio formą, jinai gyva, kaip gamtinis lapelis, su 4 skylutėm, viena liežuvėliui, kitos 3 tvirtinimui. Dabar kaitinsiu šitą vietą, atkirsiu ir suformuosiu lygiai taip pat plokštelę, mažesnę už šitą, su kuria galima bus tvirtinti prie durų irgi su skylutėm. Šiuo atveju yra lapelis, gali būti apvalus kaip kokio alksnio arba burbuliukas iš viso. Tai tvirtinimas priklauso nuo to, kiek žmogus nori vietų tvirtinti. Gali būti ir ant 2 tvirtinimų. Bet šita vieta yra svarbi, nes jinai turi būti tvirta. Šita ne taip, šita turi būti tvirtesnė. Tai bent 2 taškai turi būti tvirtinami prie durų. 2 taškais būtina tvirtinti, kad būtų stabilu. Liežuvėlis visą laiką toj pačioj vietoje būna, nes iš viršaus jį reikia spausti su pirmu pirštu. Dedu kaitint šitą vietą. Užbaigiau rankenos dalį, dabar nukirsiu apačiai, kad galima būtų plokštelę formuoti. Gerai, metalas atšalo, įkaitinu metalą, užbaigiu šitą ir lygiai taip pat kaip viršui, lygiai taip pat apačioje išploju plokštelę, paskui prakirtu 2 skylės.
Taip, išploviau plokštelę, dabar dar pakaitinsiu, dar jau paformuosiu, sutvarkysiu rankenos dalį. Tai, padarėm apatinę plokštelę gražią, dabar įkaitinsiu, prakirsiu 2 skylutes ir bus visa išklotinė rankenos pabaigta. Reikės tik tai ją sulenkti. Tai, viena skylutė yra, dedu kaitinti antrai. Kertu antrą skylutę. Iškirtos 2 skylutės yra. Dabar kaitinsiu šitą dalį, sulenksiu rankenos apatinę dalį, tada pakaitinsiu viršutinę, sulenksiu rankenos viršutinę dalį. Taip, sulenkiau apatinę rankenos dalį, dabar kaitinsiu viršutinę dalį ir ją tada lenksiu. Taip, padaryta yra klemkos rankenos dalis pilnai. Turi jinai 6 skylutes, 5 skylutes tvirtinimui, 1 didelę kvadratinę skylę liežuvėliui. Tai šitą padedam dabar į šoną. Dabar darysim liežuvėlį. Liežuvėliui imam kitą medžiagą. Čia yra juosta, 20x4, geležis, minkšta. Ją kišam į žaizdrą, įkaitinsim, paliksim pirštui apvalią vietą, tokį kaip blinuką, o kitą dalį nutempsim, kad jį galima būtų prakišti pro rankenos tą skylę. Dabar nutempinėsiu tą dalį, kuri persikiš per rankeną. Atšalo metalas. Paimam rankeną, pažiūrim ar lenda. Kaip ir lenda, dar truputį reikia paploninti. Bet čia ne viskas. Jinai yra dabar vienalytis stripelis, nusmailintas, kvadratiškas. Reikia padaryti taip, kad liežuvėlis įkištas, jisai neišlystų atgal. Tam yra daroma prakalama ilgesnė dalis. Šitas kvadratas, jisai tampa juosta. Čia toks plotis, koks buvo, toks lieka, o šitas tampa dvigubai plonesnis. Tada tas ilgas galas, jisai užsilenkia ir smaigalys plonas, kuris būna dar labiau nuplonės, užlenkiamas į čia, paliekama centimetras tarpelis. Nedaina jisai centimetrą. Ir jisai veikia kaip spiruoklė. Kišant į vidų, jisai susispaudžia ir perkišus per skylutę jisai atsilenkia. Ir tokiu būdu nebeišlenda atgal liežuvėlis.
Tai dabar aš toliau formuosiu šitą dalį, užlenksiu, paruošiu viską ir tada tik tai užbaigsiu pačią spaudžiamąją dalį. Toliau formuoju tą dalį, kuri persikiš per skylutę rankinai. Kol dar karšta, nukirsiu aš tą dalį, kuri pasispaus turi su pirštu. Suformuosiu dabar spaudžiamąją dalį, kad jinai nebūtų aštri. Ir tada užlenksiu šitą ir bus liežuvėlis paruoštas. Patikrinam, ar įlenda, truputį nelenda, tai kalant susiaurinsim. Nu ir ką, įkaitinu dabar šitą dalį. Šitą va dalį įkaitinu, čia užlenkiu, prakalu, kad jisai aštrus būtų, įlystų, susiaurinu šiek tiek ir viskas, liežuvėlis bus tinkamas. Štai, liežuvėlis gavosi toks kaip spiruoklė. Pasižiūrim, ar telpa. Skylutė. Skylutė telpa, viskas gerai. Tvarkoj. Tai va, dvi dalys yra padarytos. Dabar vėl imam juostą 24. Iš jos darysim klendę, kuri pasikels. Liežuvėlio pagalba jinai bus pakeliama. Vienas klendės galą nutempsiu. O kitą galą nukirtęs susiaurinsiu, pramušiu skylutę. Nutempinėju patį galą. Šiek tiek paplakiau čia, kad jisai praplatėtų. Taip ir gavosi toks va daiktas su tokia įkotė kaip peilio geležtė. Aš tą įkotę dabar suviniosiu į vieną pusę, kad galima būtų už jos paimus pakelti. Taip, turim užkabinimą, už kurio galima paimti. Turim vieną galą sklendės pabaigtą. Dabar atkirsim maždaug beveik sprindį. Tai čia maždaug atkirsim metalą
ir formuosim šitą dalį. Ją šiek tiek susiaurinsim ir prakirsim skylutę, kad galima būtų tvirtinti prie durų. Dedam į žaizdrą šito galu, kaitinam, siaurinam, formuojam gražiai, kertam skylutę. Užapalinu galą, kad atrodytų estetiškai. Šiek tiek susiaurinsiu. Detalė kaip ir pabaigta, tik tai reikia prakirsti skylę. Reikia, kad jinai būtų lygi, tiesi. Tokia kaip styga. Kad jinai, kai kilosis prie durų, kad jinai nekliūtų. Tai dabar dedu kaitinti šitą dalį, prakirtu skylę ir bus pabaigta sklendė. Traukiu, iškirtu skylutę. Štai, skylutė iškirsta. Viskas su šita dalim yra baigta. Dar šiek tiek patiesinu. Viskas, pabaigta dalis. Dabar darysiu užkabą iš juostos tos pačios 24. Užkaba tai kaip kabliukas, už kurio užsikabina sklendė. Suformuosiu čia tokį trikampį. Tada prakalsiu, nutempinėsiu. Ir gausis toks kaip vinis, tik tai su keista galvute. Formuoju kampą. Šiek tiek susodinu, kad būtų bukesnis, ne toks aštrus. Taip, turim tokį. Dabar šiek tiek įkertu. Reikia, kad būtų kuo statesnis kampas. Dabar sodinu. Dedu kaitint, atšalo. Taip, toliau nutempinėjam. Taip, dabar nukirtam. Įmam su repliam ir toliau nutempinėjam. Metalas atšalo. Taip, jisai gavosi toks va, su galvutė tokia. Tai dabar mes įdėsim, įkaitinsim ją visą suformuosim iki galo, kad jau būtų pabaigta užkaba. Na va, turim detalę, kuri įsikiša į staktą ir ant jos pasideda sklendė. Pasikelia, važiuoja, pasideda. Turim 4 klemkos, klemborio arba kaboklio dalis. Tai yra rankena, liežuvėlis, sklendė ir sklendės užkaba. Liko paskutinė dalis, kuri yra svarbi, kad veiktų visas mechanizmas. Tai yra apkaba,
kuri ant durų apkabina sklendę, kad jinai neišsirautų ir kad jinai atitinkamam diapazone judėtų. Ta apkaba kalsiu iš strypelio, vieną galą ir kitą galą nusmailindamas, o centrinę dalį pagražindamas tokiu esu, išplodamas. Tada juos sulenksiu 90 laipsnių kampu vieną ir kitą, va taip, kad būtų, ir bus pabaigta apkaba. Dedu kaitint vieną galą. Ėmiau ir tempiu galą. Taip, nutempiu vieną galą, dabar lygiai tą patį su kitų galų darysiu. Tempiu kitą galą. Taip, nutemti abudu galai, dabar dirbu su centrinė dalim. Aš ją išplosiu, kad jinai būtų tokia plokščia juosta ir šiek tiek paraitysiu, kad būtų dar ir estetiškai. Ir tada vieną ir kitą galą užlenksiu 90 laipsnių kampu. Kloju centrinę dalį. Taip. Sulenkiu vieną galą. Sulenkiu antrą galą. Štai yra detalė, apkaba, kuri apkabina sklendę. Jinai apkabina sklendę, kad jinai nenusirautų nuo durų ir apkabina iš šonų, kad sklendė nusileistų iki tam tikro lygio ir pakiltų iki tam tikro lygio. Visos 5 dalys, klemkos yra pagamintos. Kadangi šiandien oras visai gražus, saulė šviečia, tai ir nuotaika gera, linkiu jums tokios pačios geros nuotaikos pagaminant šį gaminį.